Viena iš hematologijos sričių yra krešėjimo sutrikimai. Krešėjimo procesas išties yra sudėtingas ir labai kompleksinis. Sutrikus šiai pusiausvyrai, žmogus gali patirti tiek polinkio į kraujavimo simptomus, tiek trombozinės komplikacijas. Ir tai prasideda jau nuo mažų dienų. Taip, nuo mažų dienų ir iš tikrųjų tos ligos yra viso gyvenimo ligos, nes dažnai jos įgimtos ir dar dažniau yra paveldimos. Taip, tai yra regatos komplikacijos ir mes kalbam apie jaunus žmonės. Jeigu kalbant apie polinkį kraujuoti, tas prasideda jau nuo mažų dienų, pavyzdžiui, mergaitės. Taip, vienas iš tų yra rizikos grupės yra pacientės mergaitės ir moteris, reprodukcinio amžiaus moteris, kurios tikrai gali kraujuoti ir gyvena su tuo, nežinodamos, kad jiems, pavyzdžiui, gali būti krešėjimo sutrikimas, gyvena, ir kenčia. Taip, dažnai patiria geležies stokos mažakraujystę. Ir 15% moterų to nežino visą gyvenimą, kol nesulaukia menopauzės. Taigi, tokias moteris rekomenduojama tirti dėl krešėjimo sutrikimų. Tai nebūtinai sunkus krešėjimo sutrikimai, tai yra lengvi. Tirti ne dėl to, kad galbūt palengvinti gyvenimo kokybę, bet ir pasiruošti intervencijoms, operacijoms, procedūroms. Dar svarbiau turbūt reikia pasakyti, kad iš tikrųjų mūsų pareiga neleisti, tu paminėjai komplikaciją, geležies stoką, neleisti išsivystyti geležies stokos mažakraujystei. Mūsų pareiga ją gydyti, kai yra tik geležies stoka, suteikti tą pagalbą ir neleisti joms kentėti visą gyvenimą.